Sveiki kolegos. Kągi, visų pirma, visus su pagaliau atėjusiu gražiu pavasariu. Ne už kalnų jau ir stirninų medžioklės sezonas. O šiandien noriu pakalbėti apie prietaisą, kurio Pulsar linijoje dar nebuvo. Tai yra žiūronai, kurie guli šitam dėkle. Ir šie žiūronai savyje apjungia termovizorinį skaitmeninį kanalą, kuris geba matyti dieną ir naktį. Tai yra iš principo prietaisas beveik visiems gyvenimo atvejams, o detaliau apie viską netrukus. Taigi štai naujieji Pulsar Duo NXP 50 žiūronai. Čia yra skaitmeninis kanalas, o štai čia yra termovizorinis. Tiesą pasakius, likau sužavėtas, ant kiek technologijos paėjo į priekį, nes pasinešiau šitus žiūronus medžiokliai, pratestavau ir buvo kaip ir pilnatis, bet tokia per debesį. Tai įjungus skaitmeninį kanalą, ant laukų buvo elniai. Iš principo pašvietėjo nereikia, matosi patys žvėrys pakankamai gerai. Aišku, jeigu būtų ragai, nežinau, ar žiūrėtumėt be pašvietėjo, bet ant kiek technologijos pažengė nuo to, kaip aš paskutinį kartą žiūrėjau per naktinį, tai tikrai paliko gerą įspūdį. Dar vienas įdomus dalykas apie šios žiūronus, kad skaitmeninis kanalas turi iki 16 kartų vaizdo didinimą ir su jais galima žiūrėti dieną. Tai tokiem žmonėm kaip aš, kurie neturi eilinių įprastų žiūronų, iš principo šie žiūronai gali atstoti ir juos, plus turėsit galimybę vaizdą įrašyti, vėliau pasižiūrėti ar pasidalinti su draugais ar socialiniuose tinkluose. Taip, technologija nėra dar tobula, vaizdas yra juodai baltas, bet neturint visai ir turėti skaitmeninį su 16 kartų artinimą yra geriau negu nieko. O kaip jie rodo, pamatysit patys ir susidarysit nuomonę. Prie šių žiūronų rasite visko, ko gali reikėti. Minkštą apsauginį dėklą, kuris turi mole tvirtinimo sistemą. Žiūronai gali veikti nuo 2 baterijų, iš kurių viena yra integruota, o kita įdedama. Komplekte rasite baterijų pakrovėją, trikojo tvirtinimo adapterį, greito pakrovimo maitinimo bloką ir USB laidą. Žiūronai komplektuojami su infraraudonųjų spindulių pašvietėju, kurio gali prireikti tamsiomis naktimis. IR pašvietėjas yra 940 nanometrų bangų ilgio, todėl mažai pastebimas žvėrims. Taip pat turi 3 šviesos stiprumo lygius ir jungiasi prie žiūronų per Type-C jungtį. Pašvietėjas veikia nuo žiūronų baterijos, o šviesos spindulio kryptis yra reguliuojama. Pereikime prie įdomiausios dalies ir kviečiu pasižiūrėti, ką man pavyko nufilmuoti su šiais žiūronais miške. Nors technologijos sparčiai eina į priekį, tačiau noriu atkreipti dėmesį, kad realiai matomas vaizdas vis vien yra geresnis nei tas, kuris įrašomas video faile. Kaip ir minėjau, likau nustebintas skaitmeninio kanalo jautrumu šviesai. Filmavimo metu buvo pilnatis, bet tokia per debesį ir mėnulis nešvietė kaip lempa. Žodžiu, ant lauko su optiniu taikikliu į šerną nesuvestum be prožektoriaus, bet matomas vaizdas per Merger skaitmeninį kanalą atrodė ganėtinai šviesus ir be infraraudonųjų spindulių pašvietėjo. Termokanalas yra toks pat kaip Merger XP50 žiūronuose, 640x480 pikselių, 17 mikronų ir mažesnių nei 25 nitd jautrumu.
Tai štai tokios technologijos žengia į mūsų medžioklės pasaulį. Man smagu, kad atsiranda naujų įdomių produktų, o ne tik keičiasi sensoriaus dydis ir jautrumas šilumai. Aš tokius dalykus tikrai palaikau, visada yra įdomiau ir apžvalgą daryti. O jūs kviečiu užsiprenumeruoti mūsų YouTube kanalą, paspausti like po šio video, nes YouTube algoritmai tada parodys šį video daugiau žmonių. Ir kaip visada, gražių akimirkų medžioklėse ir iki pasimatymo kitą kartą.